Dėkui už pergalę, vyrai. Mes už tai! Dėkui už pergalę, vyrai. Kokias čia schemas pasakymai? Keitimą daro, pasas. Į kirtimas kaip Zylė išėjo parodė vienintelis komandai, kuris kažką biškai šalia. Tai kur mes esam? Ant kamulio neinam, greitą polimą gaunam, tai kur mes esam? Blet, vyksta baudos metimas, vyksta kažkas. Pasakė, pasirinkit agresyviai žmonės. Ne, aš neko, bet kažkur čia praeikus išradinėja kam. Yra duotas nurodymas, agresyviai ginti. Trysia rūkom kampe, čia autostrada. Mes už. Davai. Dėkui už pergalę, vyrai. Dėkui už pergalę, vyrai. Šaunuoliai. Treniruoti rytoj žinoma. Thank you.
We've come a long, long way together, through the hard times and the good. I have to celebrate you, baby. I have to praise you like I should.